Ir vėl tas pats. Okay, let's go, let's do this. Please, no! Bet šį kartą turi būti. Čia galima visą dieną va tai būti. Kodėl pas mane nesigauda? Nu ką, trečias kartas. Labai neramu buvo miegot. Tavo moliai. Vaza bus labai brangi. Dar smėlė yra? Negalvoju, kad tai bus sunku šiaip tai įminkyti. Gerai, trečias bandymas, žodžiu, keisime strategiją. Mes dabar padarysim taip. Vadinasi levitation, angliškai. Nežinau, kad lietuviškai, gal levigacija. Tai esmė, kad reikia, kad smėlis eitų dugnan, jis maždaug po 15 minučių eina dugnan. Molis jis bus vandenyje, jis liks vandenyje kažkurį laiką, maždaug 2 valandas. Smėlis maždaug būna po 5 arba pusvalandžių jis jau nusėda. Tai vat. Tai taip mes galime atsikratyti smėlių daugiau ir palikti vandenį tą molį. Tada vėl palikti, kol molis visiškai nusės kaip smėlis, bet po 2 valandų. Ir tada viršų liks vandens, švarus vandens sluoksnis, kurį reikia nupilti. Ir tada per sietelį vėl, tada vėl džiovinam ir vėl tas pats. Let's go, let's do this. Nu, čia visai geras antras, kur gavosi pas mane. Tiek, kiek įmanoma buvo ištraukti gero molio, bet aš ir jį bandysiu vėl susiteliu, kad išvalyti iš visko, nors jis yra, gal, sakyčiau, naudojamas būtų, bet... A few moments later. Nu, čia likučiai apačioj dugne. Šiaip nedaug smėlio. Man atrodo, čia bus dar daugiau smėlio. Ir dabar mes vėl paliksime dar pusvalandžiui, kad maždaug vėl smėlis nusėstų apačioje ir tada mes vėl padarysim tą patį ir jau toliau paliksim 2 valandom, kad vandenį nupilt. Taip, gerai, dabar aš papasakysiu, kame esmė. Čia bus truputį skaičių, truputį matematikos, kodėl pas mane nesigauna molis ir kaip tai pataisyti ir kas turi būti padaryta. Taigi, yra toks dalykas kaip mikronas, kuris yra mažesnis už milimetrus. Tai smėlis yra maždaug nuo 63 iki 2000 mikronų. Čia yra smėlis. O molis yra 2 mikronai. Labai smulkus. Pirma, apskritai, aš nežinau, kiek aš naudojau šito sietelio, koks buvo sietelis. Aš tiesiog nupirkau iš Maximus realiai, kur maistui naudojamas. Ir šitas sietelis, nieko neparašyta, kiek ten mikronų. Tai daug smėlių čia praėjo. Ir gavosi labai blogai. Tada antras variantas, aš užsakiau iš temų. Aš pirmą paguglinau, daug ieškojau, ten daug kalbėjo. Viena moteris sakė, kad reikia maždaug 60 mesh. Mesh yra sietelis, kas būtų 250 mikronų. Aš ten nupirkau tokį daiktą su sieteliu, su 2 pem. Bet dabar, prisiminant 2 pem, kad smėlis gali būti tarp 63 ir 2000, tai 2 pem, tai mano smėlis pasirodo yra mažesnis. Dėl to jis praėjo. Vėlgi, ir blogai gavosi. Tai pasirodo, man reikia ne 60 mesh, man reikia 60 mikronų. Nes smėlis yra 63. 60 mikronų smėlis visiškai nepraeis. Vat ko man reikia. Pasirodo, tėtis turi kaip tik 63 mikronų. Kaip tik ant ribos. Trečias bandymas su 63 mikronais. Aš manau, kad viskas bus gerai šį kartą. Ilgai reikės filtruoti, nes tikriausiai sulaikys daug smėlio. Bet šį kartą turi būti labai geras molis. Žiūrėsim. Va tokį įdėdį vieną įpilį. Iš viso šito vėdro, va tokį įpilį. Ir sėdi 20 minučių, nes sietelių tankumas yra labai tankus tankumas. Bet šį kartą turi būti. A few moments later. 5 minutes later. I actually discovered this planet myself in 2016. It's called Kepler 167e. 1 hour later. From the Earth. They will be too close together for the telescope to resolve. So that pale blue dot of light will actually be a pale blue 3 hours later. light, a
distant image. I will be able to resolve the planet from the star with these impressive next generations of telescopes we're planning, but I will not be able to resolve the moon. 6 months later. Nu, apie 60 mikronų, jau nežinau, kiek laiko praleidau, vieną tik tai pilstelėjimą. Pabandžiau prafiltruoti ir smėlis čia lieka visas su tokiais juodais taškiukais. Two hours later. Nėra viskas taip smagu, kaip atrodo. Tikras gyvenimas. Biškina padoka. Čia 2 valandas sėdi taip. Gal 1, 2, 3, tikrai valandą. Ir dar sėdės iki išnaktų, nes dar nemažai liko. Jei. Nu ką, praėjo 3 dienas gal. Palikau savo vaikus kabėt. Labai neramu buvo miegot. Nežinau, kaip su jais bus. Ar nesušals, ar nepraalks. Bet viskas liktas gerai. Taigi, eisim džiovint ant saulės. Jis atminkštutis jau. Nu ką, 3 kartas. Va. Jaučiasi, kad mažiau smėlio. Reikia dar padžiūt ant saulės. Žiūrėsim. Kelinta savaitė? Žodžiu, savaitė dar viena praėjo. Molio žmogus vis dar meldė savo moliai. Tai va. Sveiki. Tai va. Štai molis. Pagaliau. Koks 3 kartas. O ne 4? 3? Gerai. 3. Jeigu padaryt dešrą, testas mūsų. O čia nereikia. Ir aplink pirštą. Va. Va. Puiku. Palauk. Puikiai. Nekišk taip. Va, tai... Bet kai kurie gabalai šlapesni, kai kur išdžiūvo. Tai vat išdžiūsius reikia su vandenuku dar sumaišyti ir tada kočiot. Kočiosim, parodysiu kaip kočiosim, ten yra metodai. Irgi įdomus. Tai va, iš 3 kartų šis gaunas. Gerai. Apranga. Nesikeičia, smirdantis visas. Nenorėjau sakyti, kad apranga vis dar ta pati, uniforma molio žmogaus, bet plaunam, kiekvieną kartą plaunam. Nereikia sakyti, čia 3 savaitės pahalė čia. 5. Labai brangus bus tas puodelis, ką mes ten gyventi. Vaza bus labai brangi. Galėsim per aukcioną parduoti. Kas norėsit įsigyti, skambinkit, rašykit. A few moments later. Šudelį krūvas pasistatęs. Bando iškočiuoti. Šį perdžiavo tas molis šį kartą, išvino per daug. Tai dabar tenka atgal vandenį sugrąžinti. Sako, šiaip po molio minkimo rankos labai švelnios. Reiks paprašyti, kad vakare paglostytų. Va tai va. Šitą maždaug vieną, kaip tokį praneriu, va čia vadinasi tipo RAM. Minkimas tipo iš šonų, laikai ir kad į vidų spaudi, ir čia jis tada sueina, ir tu varai taip. Į vieną tipo iš vidaus spaudi tas burbuliukus. Jeigu tu profas, tai tada va taip greitai. Sugadinė viską. Ir kitas metodas, mačiau, kad kažkaip tipo šonu, tada patrauki, kažkaip šonu, ir tada toks spiralė gaunasi, bet čia reikia pažiūrėti video. Dar kartą, aš kalbu šitą tik tai išbandžiau. Negalvoju, kad tai bus sunku šiaip tai įminkit. Jo, jeigu būčiau filmavus viską, tai čia tiek daug valandų pamatytumėt praleistų prie šito molio gabaliuko. Šito dar gaminsiu.
šiandien duosiu valgyti tau. O ką, tikriausiai neduodi? Skambėjo, kad tipo laikai vyrą be maistai, o šiandien aš tau duosiu valgyti. Ja. Dirk. Peprašt. Čia vėl, čia ne specialus daiktas, bet tiks. Nu, čia negerai. Šita dalis maždaug išminkyta, o čia dar trūksta yra, vat, burbuliukai. Tai reikia daugiau. Sunedi. Ir minkai. Užsipisau. Ne tas žodis. Ta prasme, va, prakaitas. Anosis lašelis, va, tuoj nubėgs. Va. Va, nubėgo. Kiek kočiot reikia, nesąmonė, čia nežinau. Jeigu darysit savo vazą, nedarykit, pirkit molių, kiek tai kainuoja, 10 kg, man atrodo, 20 eurų arba atvirkščiai. Ir neverta, karačiai, gal ir pigiau. Neverta, čia tokia vaza, tai už 10 tūkstančių tik tai gali parduoti, o šiaip savo, užsiknysimas. O tokias netobulas gyvenimas. Sproks, bešildydami. Nu. Vais, mano kūrinys. Pabaigėm ir čia bus pabaiga, nežinau, kuri dalis tai bus, bet tai yra pabaiga šiam kartui, nes toliau reikia smėlį gauti, tikrą smėlį, kai bus wild. Laukinį smėlį, aštrų smėlį, nes jis bus geras, vadinasi tempering, kad būtų maždaug, jis paskui nesprogtų, kai mes jį kepsim. Ir tai darysim vėliau. O mes kažką gaminsim, ane, vazą, taip toliau visiškai vėliau. Namie, kai bus nuotaika. Nes dabar nuotaikos nelabai yra jau. Ne, o čia vienas didelis tėtis ir 2 vaikai. Reikės geriau užvakumuot be oro. Nu, užvakumuot. Ir ar mes norėsime gaminti patys, tipo nukept patys, tai yra kurti savo tą pečių. Irgi iš moliaus, arba iš akmenų, arba iš kažko, iš žemės. Bet mes, aš nežinau, tą darysime, jeigu tik tai sulauksime 10 000 laikų, arba kažkokių daug followerių. Tada tik tai, jeigu daug komentarų parašysite, tipo, davai darom, tai galbūt jo. Ne galbūt taip ir padarysim. Bet jeigu ne, tai, tu tikriausiai nesiparinsim. Tiesiog iškepsiu. Tada molio žmogus bus vienkungis tikriausiai. Jeigu mums tikrai reikės daryti tą procesą. Nu, tai žiūrėsim, kas bus toliau. Sort of delicate interplay between wanting to leave it all out on the field of play in life, to get toward the end of it and think, yeah, like I fucking did it, like I did things, I tried my best, I strived, I worked hard, and I'm proud of the outcomes I got. Whilst also not wanting to whip yourself through the experience so much that you don't ever end up enjoying it. And I did this series of live shows last year, and probably the most common, or one of the most common questions, one of them was, I don't know if the thing I'm doing in my life and the direction I'm going into is the right one. And the other one was, I know that happiness is to be found in the present, but